Didžiųjų švenčių išvakarėse Telšiuose katedros aikštėje buvo įžiebta antroji miesto kalėdinė eglė su papuoštų eglučių galerija, pašventinta prakartėlė ir atidengtas bei pašventintas karilionas. Ceremonijoje dalyvavo daug telšiškių bei svečių. Taigi vaizdo įrašas iš jos šventės. Kiekvienai sostiniai, kiekvienam miestui, kuris turi katedrą, bažnyčią, kuris turi varpus primenančius kiekvienam iš mūsų, kad gyvenimas skirtas Dievo garbei. Tad dabar kviesime drauge susikaupus melstis, kad Viešpats palaimintų šiuos varpus, tebūna jie jo malonės skelbėjai, priminantys mums apie amžinąjį džiaugsmą. Dieve, tavo balsas pirmas suskambo pasaulio aušroje, žmogaus ausyse, kviesdamas jį į dieviškąją bendrystę, mokydamas to, kas neapsakoma ir primindamas išganimą. Dieve, tu savo tarną Mozę raginai pasidirbti sidabrinius trimitus ir panaudoti juos bendrijai surinkti. Dieve, tu leidai savo bažnyčioje lieti varpus, kad jie maldai sušauktų savo tautą. Šiuo palaiminimu primink tau pašvestus naujus karilijono varpus ir padaryk, kad visi tave tikintieji gausmą išgirdę širdimis palinktų į tave. Broliškų džiaugsmų ir liūdisių dalydamiesi, teskubės jie į tavo bažnyčią ir pažins joje esantį Kristų, išgirstų tavo žodį ir siūstų tau savo maldas. Prašome per Kristų mūsų viešpatį. Amen. Dėkojame. Kalėdos – tai stebuklai. Ir ant vieno iš stebuklų užrašytas Žemaitijos sostinės vardas. Tad te prabyla 23 varpai. Karilionas! Kalėdinis stebuklas, karališkasis karilionas jau Žemaitijos širdyje.
23 varpais jis moja tolstančiai 6 šimtmečių mus keliančio Žemaičių krikšto šventei. Ir skelbia Lietuvos valstybės atkūrimo 100-uosius jubiliejinius metus. Išgroja karilionas vardus savo kūrėjų ir globėjų. Skaidrių balsus skambina padėka aukščiausiajam, kad žėri garso spinduliais skambantis miestas visoj Europoj. Dėkojame karilionininkui, pianistui, klavesinininkui, profesoriui Stanislavui Žilevičiui, kurio rankose 23 varpų muzika virsta į harmoningą ir gražią melodiją. Žodis Telšių rajono savivaldybės merui Petrui Kuizinui. Labai ilgą laukėt tuo garsą, tuo įspūdingą garsą, kad rukon tik išgirdot. Tai nuostabu. Tai yra nuostabu, tai yra Telšių pažyba, dar viena eilinė pažyra, nuostabus išsipildymas, kurio dėka Telšiai yra nuostabus. Telšiai yra patys nuostabiausiai, Žemaitija sostinė pati nuostabiausiai. Ačiū visiems, kad atėjo čia šiandien šventi. Ačiū visiems, kad prisidėjot prie to reginio, kuri šiandien yra. Ačiū visiems jaunam ir senam. Telšių rajono savivaldybė. Žemaičių kultūros draugija. Tvirta žemaitiška padėka Algirdui Žebrauskui, Žemaitijos karilijono sumanytojui ir organizatoriui, architektui, Vilniaus dailės akademijos profesoriui, už paukotą laiką ir pagalbą, įkurdinant Žemaitijos sostinės mažojo 23 varpų karilijoną Telšiuose. Lai kiekvienas išgirdęs karilijono varpų skambesi Telšių katedros aikštėje nebejoja globėjų pagarba iškiliai Lietuvos ir Europos žemės Žemaitijos istorijai. Lai kiekvienas karilijono varpo dūžis liudija prasmingą pasidalijimo ir tėvynės puoselėjimo džiaugsmą. Pasirašo Telšių rajono savivaldybės meras Petras Kuizinas, Žemaičių kultūros draugijos pirmininkas Stanislovas Kasparavičius. Telšiai, 2017 metai, gruodžio 22. Žodis karilijono įkurdinimo idėjos autoriui ir organizatoriui Algirdui Žebrauskui. Jeigu idėjai nerond pritarančių, man praktiškai ir idėjai be kojų. Ačiū Dievau, ačiū globėjams, ačiū savivaldybė, kad patikėjai tą idėją, kad mes, aiškiai, galų gale Telšius turėm pirmą Žemaitijo, viso Žemaitijo pirmoj karilijoną. Praėjo nemaža laika nuo idėjas iki tol, kol mes šiandien išgirdom kapskom varpą. Iš tikrųjų varpa yra noras įsipildyjams, kad nepaprasta graži Telšių ir katedras aikštės erdvėje ne tik tai turėtų matomus objektus. Kol mes matom katedrą, viskupų rūmus, mes matom seminariją, matom biblioteką, bet kad turėtų ir girdimus, ir liečiamus objektus. Ir iš tikrųjų čia yra ne visiškai užbaigts objektas. Aš tikiuos, kad mums pavyks iki galo padaryti bendrom pastangom. Be to, ko mes turėm, mes galim didžiuotis. Pirmiausia, didžiuotis tą žmonėms, kurie patikėjai. Kiekvienas prisilietėjams iš tikrųjų bus ilgam, ilgam. Aš tikiuos, kad tie, kurie aukoja, čia atvažiuos ir su savo draugą, su savo giminėm, su savo anūkas ir galbūt proanūkės ir galės pasakyti, čia skomb ir mūsų nebeings žodis savo miesto. Tekrus ir tverts įrodyms. Mes mylam Žemaitėjį ir mes mylam Telšius.
Telšių kultūros draugija. 2017 m. gruodžio 22 diena, Telšiai. Žemaitijos karaliono perdavimo aktas. Žemaičių kultūros draugija perdoda Telšių rajono savivaldybei už visuomenės aukas Žemaitijos sostinėje ant Telšių kultūros centro katedros aikštės fasado įkurta mažąjį 23 varpų Žemaitijos karalioną. Karaliono sumanytojas projekto autorius, lėšų rinkimo ir karaliono įkurtinimo darbų organizatorius Vilniaus dailės akademijos profesorius architektas Algirdas Žebrauskas. Vilėmės ir visuomenės vardu prašome Telšių rajono savivaldybę iki 2019 metų Žemaitijos istorinio Europos regiono pirmojo paminėjimo 800-ųjų metinių jubilėjaus įrengti padėkos rėmėjams plokštę, sukurti, įgyvendinti medžiagoje ir sumontuoti virš karaliono skulptūrinį Žemaitijos herbą, taip užbaigiant visą muzikinį meninį sumanimą. Išskirtinėje ir svarbiausioje Žemaitijos sostinės erdvėje katedros aikštėje. Pridedami taip pat ir du tomai dokumentacijos pasirašo Žemaičių kultūros draugijos pirmininkas Stasys Kasparavičius ir Žemaitijos karaliono sumanytojas ir organizatorius Vilniaus dailės akademijos profesorius architektas Algirdas Žebrauskas. Kalėdos tai dovanos, kurios žemiškus dalykus paverčia stebuklingais. Dovanos puoselėjančios abiejų, duodančiojo ir priimančiojo sielas. Tobulos dovanos, nuoširdžios dovanos, dvasios dovanos. Besąlygiška meilė, nesavanaudiškumas, pasitikėjimas. Tikėjimas,
atlaidumas, visybė. Naujos galimybės, paguoda, džiaugsmas. Ramybė, nuraminimas, džiūgavimas. Dosnumas, užuojauta, gailestingumas, stebuklai, pripažinimas, narsa. Reikia dalyti šias dovanas, nuoširdžiai atverti širdis ir su dėkingumu priimti šias dovanas. Tad nuoširdžiai lenkiamės ir pradedame padėkos ceremoniją kariliono aukotojams. Telšių rajono savivaldybė, Žemaičių kultūros draugija, tvirta žemaitiška padėka Vidai Šilieniai, varpo bendraklasiai globėjai. Tai 1973 metų Telšių Žemaitės gimnazijos abiturientų laida. Žemaitijos sostinės mažojo 23 varpų kariliono Telšiuose globėjams, paukojusiems lėšas kariliono varpui. Lai kiekvienas, išgirdęs kariliono varpų skambesį Telšių katedros aikštėje, neabejoja globėjų pagarba iškiliai Lietuvos ir Europos žemės Žemaitijos istorijai. Lai kiekvienas kariliono varpo dūžis liudija prasmingą pasidalymo ir tėvynės puoselėjimo džiaugsmą. Telšių rajono savivaldybės meras Petras Kuizinas, Žemaičių kultūros draugijos pirmininkas Stanislovas Kasparavičius, Žemaitijos kariliono sumanytojos ir organizatorius, Žemaičių kultūros draugijos prezidiumo narys, Vilniaus dailės akademijos profesorius, architektas Algirdas Žebrauskas. Telšiai 2017 metai, gruodžio 22 diena. Padėka Vidai Šilieniai. Varpo globėjai kviečiame. Tvirta žemaitiška padėka paukojusiems lėšas kariliono varpui Elenai ir Stanislovui Jurkams. Tvirta žemaitiška padėka varpo globėjams Vladimirui ir Eugenijui Misūroms. Ačiū tau. Tvirta žemaitiška padėka Lietuvos Respublikos Seimo žemaičių parlamentiniai grupei paukojusiems lėšas kariliono varpui. Kviečiame Rimantę Šalaševičiūtę. Ačiū parlamentiniai grupiai. Ačiū. Tvirta žemaitiška padėka Stefanijai ir Vasilijui Achunovams, paukojusiems lėšas kariliono varpui. Tvirta žemaitiška padėka Vaidai ir Linui Siraštanovams, Žemaitijos sostinės mažojo 23 varpų kariliono Telšiuose globėjams. Tęsime padėkų ceremoniją kariliono varpų aukotojams. Tvirta žemaitiška padėka Reginai ir Sigitui Daugnorams, atsiprašau Daugnoroms, Alvidui ir Nerijui Žebrauskams, Aldonai ir Algirdui Žebrauskams, paukojusiems lėšas kariliono varpui. Tvirta žemaitiška padėka gydytojams Irenai Skernevičiūtei, Virginijai Vitkauskiniai, Antanui Gudauskui, Stefai Naujokieniai, Sigitui Kakčiui, Almai Vitkieniai ir Violetai Grikšieniai. Už paukojusias paukotas lėšas kariljonui.
Tvirta žemaitiška padėka Daivai ir Rolandui Mažonams ir Andriui Daciui, paukojusiems lėšas Ferlijono varpui. Ačiū jau dalinti, iš jų klausiu. Tvirta žemaitiška padėka Mildai, Mangirdui, Mindaugui, Mantui ir Jonui Mušauskiams, paukojusiems lėšas Ferlijono varpui. Ačiū, mažiūrės. Tvirta žemaitiška padėka Reginai ir Vytautui Barzdeigoms, Rimai ir Rimui Radavičiams, paukojusiems lėšas Ferlijono varpui. Sadalintis, ačiū labai. Plojimai paukojusiems.